būna parduotuviai. Sąskaitą išrašo, ką aš ten pirkau, kažką ar televizorių, ar ką, ten jau stambesnį dalyką. Ir tai žiūri moteris. Ir taip, ir taip. Jūs ta pati? Aš atsakau, atsiprašau, kuri. Taigi plaukikė, jūs tiksliai, jūsgi ta plaukikė. Lina tai jinai buvo tiesiog visiškai atsidavusi, visiškai kryptingai, sąžiningai dirbo, savęs netausodama, viską darė 100%. Aišku, ji buvo labai fiziškai stipri, pakeldavo tuos krūvius labai gerai, buvo labai kovinga. Dviejų 100 metrų nuotolis krūtine. Lina Kačiušytė aplenkė visas varžoves. Uždrausta apie šeimą. Da, apie draugystę tarp savęs buvo uždrausta. Aš padėčiau ten kybinti Liną, mane nubaustų. Tik nežiūrėk tą pusę, sakė. Buvo ten merginų gražių, buvo, ukrainietės buvo. Sako, žulpa, net nežiūrėk tą pusę. Nežiūrėt. Visapusiška moteris, nepaprastai. Aš tai ją vadinu nuo senų laikų Linutė. Mano supratimu nėra tiek įvertinta, kiek jinai turėtų būti įvertinta Lietuvos. Dabar kolegijai sakau, važiuoju per pietus truputėlį filmuotis, apie Liną Kačiušytę filmą daro. Tai taip sako, senai jau reikėjo. Kaip šis tuo filmavimu, ar lengvai jinai sutiko būti nufilmuota? Tankai, patrankos, tegu laiko mane, šauda, bet aš namo noriu viskas nuo scenos, nepatinka man. Augai tik kitai buvom, TSRS laikais ten. Tokie, daugiau būti kukliksni, nelysti. Ką mes žinome apie tas reklamas? Nieko nežinojame. Tas televizijas, žurnalų viršelius, nieko, mums ten. 17-mečiam mokykloje to nemokė. Reikia, prašau. Bet šiaip, kad man patiktų, kad ne. Aš geriau pagulėčiau ten, kokį detektyvą paskaityčiau ar pažiūrėčiau. Griežta. Taip, griežta teta, bet gal vadinkim taip iš eksterjero labiau. Viduj minkšta vis dėlto, gera teta. Jo, tai Lince arba Cecytė, daugiau kito pavadinimo nėra. Niekas niekada neturėjo jokių žvaigždžių ligų. Tai buvo tiesiog, taip yra, kaip tavo plaukų spalva, taip Lina yra olimpinė čempionė. Jinai turėjo daug skylių ausyse, nešiojo žiedelį ant mažojo 5 pirštelio ir čia tokie buvo 2 ar 3 auskarus jinai čia turėjo vienoje ausyje. Tai man čia tokių kietų bruožų rinkinys buvo. Labai tvirtos nuomonės, kaip pasakė, taip ir turi būti, taip ir dabar, bet per tiek metų jau išmoksti apeiti visus dalykus ir gali rasti tą kelią, vadinkim. Faktas, kad jinai yra valinga, beprotiškai valinga. Tai, ką aš padariau šiandieną, ne savo valia, žinoma, ir atvažiavau valandą vėliau, negu mes buvom susitarę, tai čia yra... Linos pasaulyje tai neegzistuoja, tai yra nesuvokiama. Punktualumas, griežtumas, valia. Tai linkiu sėkmės. Bus įdomu, manau, ir bus tikrai nelengva. Šampanas labai gerai, kodornių. O, jums prišnekėsim.
labai jau man šampanas, tai aš nežinau. Sakė, koks tau šampanas, sakau, Brūtas. Nuėjo ten į tą barą, sako, šita ponė labai brūda. Brūda mėgsta. Gal turit brūdą? Tai barmenė, ne, brūda, pas mus tik šampanas užsienietiškas, geras, ten pradėjo aiškinti. Nu, brūdas, tik pasakė Brūtas. Tai sako, gal Brūtas? Nu, gal Brūtas, bet brūda. Tai brūdas ir brūdas. Taip dabar. Taip įkliuvau, kad aš brūdą labai mėgstu. Moka labai pašnekėti, moka labai papasakot kažkokį atsitikimą. Su visokiausiais ir su rusišku akcentu, ir su gruzinišku akcentu. Ir taip, tai vat sakau, jinai tokia, jinai linksma. Iš visko sugebėdavo pasijuokti. Vat iš visko, iš paprastos situacijos, jinai paima, ką nors, tą pačią situaciją, kažkokią labai paprastą, jinai paima, papasakoja ir visi juokiasi. Vieną kartą teko būti jos vienam jubiliejiniam vakare, tai nereikalinga jokių vedančiųjų. Ten jinai pati taip uždega tą visus svečius, publiką, kad atrodo, kad vat, jinai nuo Dievo duota, jai tik tai tas būtent priklauso. Jokio tokio santūrumo, jokio tokio kuklumo ir panašiai. Nu, tai yra iš tikrųjų tas žmogus, kur žaviesi. Vizitinė kortelė. Lina Kačiušytė. 17-metė abiturientė, 200 metrų plaukimo krūtine pasaulio čempionė rekordininkė, Europos taurės laimėtoja, šalies pirmenybių ir Tarybų Sąjungos tautų vasaros 7-osios spartakiados nugalėtoja, nusipelniusi sporto meistrė, 1979 metų geriausia Lietuvos sportininkė. 1980 pavasaris. Keli mėnesiai iki Maskvos olimpinių žaidynių. Kada paskutinį kartą namiškiai matė jūs Vilniuje tiksliai? Per spalio šventės. Tarybų Sąjungos rinktinės treneriams jūsų dalyvavimas olimpiadoje nekelia abejonių. O jūs pati ką apie tai galvojate? Nu, aš manau, kad pagrindė kova vyks tarp žinomos trijulės, tai Bogdanovos, Sietos Varganovos ir manau, kad aš įsimaišysiu. Drovi, pavargusi mergaičiukė. Jei būtų galėjusi ir šį kartą būtų sprukusi neatsigręždama. Televizijos kameros, žinovų patarimai, pabarimai ir pagyrimai. Nepakeliama našta. Pasinaudodami laisvą minutę prie mikrofono pakvietėme Liną Kaciušytę. Iki olimpiados liko labai maža laiko. Ir be abejo, visi olimpiečiai labai įtemptai ruošiasi jai. O į namus norisi su medaliu grįžti? Be abejo, su medaliu tai svajonė labai didelė man. Tais metais jai buvo 17. Ir tiesą sakant, ji jau buvo pramokusi į korespondentų klausimus atsakinėti taip, kad greičiau paliktų ją ramybėje. Aš ir Robertas Žulpa labai stengiamės ir manom, kad vis dėlto turi pavykti startai. Šlovė ją, kuklę paauglę iš Vilniaus Žirmūnų, užgriuvo sulaukusi 15. Ne šiaip šlovė, viso pasaulio nuostaba, žavėjimasis, garbinimas. Įspūdingi mergaitės pasiekimai išties stulbino. Pasaulio čempionė, Europos taurės laimėtoja, įvairių Sovietų Sąjungos pirmenybių čempionė, 2-kart pasaulio rekordininkė ir net 25 kartus Lietuvos. Įspūdingas laimėjimų sąrašas biografijon nugulė per porą metų, nuo 15 iki 17. Lina, ar tikėjai šiais metais pasiekti pasaulio rekordą? Bendrai šis rezultatas buvo išplanuotas, bet panašus tiksliau rezultatas, bet pasaulio rekordas. Be abejo, reikėjo labai daug dirbti, kad pasiektum tokių aukštų rezultatų. Ar pasikeitė Lina namuose kaip duktė, kai pasiekė pasaulio rekordą? Truputį pasikeitė. Anksčiau buvo tik duktė ir moksleivė, o dabar duktė, moksleivė ir pasaulio čempionė liko. Bet turbūt barat vienodai? Taip, bar tenka kaip anksčiau, taip ir dabar, be skirtumo. A yra už ką? Kartais pasitaiko. Kokia buvo jūsų draugių ir bendramokslių reakcija po to, kai Lina pasiekė pasaulio rekordą? Na, aišku, pirmiausia, visi sveikina labai kristai. Stebėjosi bendrai, jie kiek pažinojo Liną. Tai nebuvo tokia panašiai į pasaulio čempionę. Pasaulio rekordininkė ruošiasi 100 metrų distancijai.
Tarybų sąjungos nusipelniusi sporto meistrė Lina Kačiušytė nugalėjo ir šitoje rungtyje, kad taip per olimpinės. Matyt, čia yra kažkas tai tokio, ko mes niekada nepaaiškinsim. Fiziškai jinai netrodė nei stambi, net mergaičiukė tokia buvo. Charakteris, aišku, charakteris taip. Tikrai yra daug darbo ir reikia ir daug valios, ir kantrybės, ir užsispyrimo. Ta prasme, tikrai reikia daug jėgų. Ir kad jinai sugebėjo, patekus į rinktinę, per 1,5 metų pasigerinti rezultatą 12 sekundžių. Čia šiais laikais tai yra neįmanoma, būtent tokiam amžiui. Kaip plaukikė, jinai baisiai labai buvo darbšti. Jos rankytės, pavyzdžiui, taip yra kaip mano per pusę. Tokios mažytės rankytės, kaip jinai galėjo plaukti. Tai plaukikų yra rankos didelės jo ir gali grybšnį padaryti. Jinai plaukė kaip žuvis. Jinai sugebėdavo 50 metrų bras praplaukti per 6 grybšnius. Tai jūs galite įsivaizduoti, 50 metrų per 6. Jinai pasitraukdavo, reiškia, kojos atsispiria, slenka. Vienas grybšnis, paskui 2, 3, 4, 5, 6 ir jinai būdavo gale. Žulpa taip negalėdavo. Jūs matote retus kino kadrus. Vilniaus Žalgirio baseine viename takelėje 2 pajėgiausi šių dienų Lietuvos plaukikai – Robertas Žulpa ir Lina Kačiušytė. Pratyboms vadovauja Tarybų sąjungos nusipelnęs treneris, tarybinių olimpiečių plaukiančių krūtine treneris Borisas Zenovas. Juokaudavo kai kas Litovskaja škola brasistov, lietuvių brasistų mokykla, nes praktiškai, kas patekdavo į sovietų rinktinę, daugiausia brasistai būdavo aukštesniam lygiai. Plaukikai krūtinė, jie truputėlį skiriasi nuo kitų plaukikų, plaukiančių kitais plaukimo būdais. Plaukiant šito plaukimo būdu jaučiamas didžiausias vandens pasipriešinimas. Tais metais Lina turėjo idealiai labai gražią figūrą, turėjo tikrai labai tinkamą kūno sudėjimą. Plūdumas, neapsakomai. Kiti atsigula ant vandens ir skęsta kūnas, skęsta kojos, skęsta rankos, per sunki galva. Tai vat plaukikai ir ypatingai iki dabar pas Liną likę, lygiai tas pats, jeigu tau dievulio duota, jeigu tu išmokai dviračių važiuoti, išmokai plaukti visam gyvenimui, tai tau plūdumas irgi yra duota iš kažkur tais. Ir kiti klausia, kaip čia taip yra? Nu, vat yra duota žmogui, tai aišku, turi įtakos. Ir riebalinė masė, ir raumeninė masė, ir įkvėpimo gilis, o įkvėpimas dar priklauso, kaip tu kvėpuosi, priklauso ir ištvermė. Jeigu žiūrėti tą patį Arvydą Juozaitį, ir Robertą Žulpą, ir Liną Kačiušytę, ir Rūtą Meilutytę, ir Giedrių Titenį, ir Andrių Šidlauską, ir Aleksą Savicką, nu jų visą laiką jie visi krūtinė plaukia. Gal iš tikrųjų yra kažkas tai tokio, gal mes genetiškai kažkaip tai esam labiau pritaikyti plaukti krūtinę, sunku pasakyti. Vis mažiau ir mažiau dienų lieka iki Maskvos olimpiados. Vis mažiau ir mažiau atokvėpio valandėlių būsimiems olimpiečiams. Robertas Žulpa 100 metrų nuotolyje krūtine tebuvo 4. Nusipelniusi sporto meistrė Lina Kačiušytė tikriausiai bus 1. Dviejų 100 metrų nuotolis krūtine Lina Kačiušytė aplenkė visas varžoves. Dabar jaudinosi Lina, kaip pavyks Robertui. Robertas Žulpa 2 vietoje. Bandė mūsų apženyti, bandė šitą. Nu, visokios šnekos, vat. Kaip po 24 valandų gyvenimo, nu gerai ten, 12-14, matai, pastoviai, jinai manęs ją treniruotė į valgyklai, lėktuvė tenai. Jei 15, man 17, toks bendravimas, treniruotės ir viskas. Mes geriau žiūrėdavom vyrų rinktinę į kokią nors prancūzų moterų rinktinę. Nu, kienos anglai žiūrėdavo į mūsų merginų rinktinę. Aš manau, kad pats dievulis ją nulipdė tokią. O kai turi grinuolį, tu gali iš jo padaryti šedevrą kažkokį tai. Tai tą šedevrą daro treneriai, treniruotės, aišku, pats mokinys, susideda į vieną krūvą viskas, ir iš to gaunasi čempionas. Čempione, jeigu kas nors būtų tokią rinkęs, ji regis turėjo šansą būti paskelbta vos gimusi naujagimių balsingumo rungtyje.
1963 sausio 1-ąją antrosios dukrelės susilaukę Danutė ir Benediktas Kačiušiai naktimis nemiegojo lygiai metus. Jų kaimynai irgi. Tokius juodvi šeimoje ir augo. Metais vyresnė sesutė Dalia, rami, paklusni, linkusi į meną, ir jaunėlė Lina, kiemo vadė, vištų ir kačių baidytoja, triukšmadarė neklaužada. O paskui buvau tokia banditoska, einam į svečius kažkur, tai jau didesnė buvau, ten 2 metų mes išsikraustėm į Vilnių. Tai einam kažkur į svečius, tai mamytė papuošė mane, aprengė su sesė man būtinai turi būti su rankinuku, tokia ponia. Visai išsiterliuoju būtinai, su visais plaukais tą kaspiną, 10 kart perrengdavo ir paskui jau sakė, nustojo rengti ir tik jau kai į svečius jau važiuoja, jau privažiuoja ten svečius, tai kažką tai padaro, kažką tai aprengia, nes visą laiką išsimurzindavo. Visur mane ten kišo, ir rankinį žaidžiau, ir chorą dainavau, ir šokau ten visai. Taip, ten gražiai labai. Buvom 2 klasiai, eidavo plaukimo treneriai, buvę plaukikai, kažkur tai mokydavosi ir uždarbiaudavo, tiesiog pravesdavo tos apmokymus plaukti. O mano mama negalėjo nuvesti. Tai kitą dieną aš pati nuėjau ir atėjo kaip tik trenerė Gražina Štarienė. Ir jinai mane pasiėmė. Ištvėrė lygiai 2 savaitės. Tai aš ten pradėdavau skandinti tuos vaikus, ko aš ten nepridarydavau. Ten barėsi, užknisau negyvai ir sako, žinai, ką vaikeli, tu gal eik kur nors kitur. Ir viskas baigėsi mano epopėja plaukimo. O paskui 3 klasėje, kaip tik 7 viduriniai mokiausi ir pabaigė statyti baseinuką tą 25 metrų. Pakliuvau į sporto klasę ir pas Gražiūną trenerį. Tada buvo pirma Lietuvoje sportinė klasė. Aš nežinojau, kad čia pas mane yra žvaigždė tokia. Patyrimo nebuvo visai jokio, kaip reikia daryti. Tai, turim tokį vaiką, aš turiu tokią viziją, reiškiasi, viskas pabandysim padaryti. Ir mes treniruotėse įdėjom galingų grybšnio viziją. Kiekvieną kartą Lina plaukė vis greičiau ir vis greičiau. Norint pirmauti vandens takelyje, reikia pralieti nemažą prakaito ir sausumoje. Linos treneris Algirdas Gražiūnas lydėjo mergaitę nuo pat pirmųjų yrių. Žvaigždės tokios, arba ten tie perliukai, perlai tokie yra viskas, tai čia yra treneriui kaip loteriją išlošti. Nėra taip, kad pavyzdžiui, paimsiu ir padarysiu, turiu sistemą, taip nėra čia. Gimė toks vaikas, visos savybės reikalingos. Man pavyko, aš radau aukso grynuolį. Tačiau aukso grynuoliai pelenuose žiba tik tautosakoje. Sporte talentai suspindi per sunkų darbą. Nuostabiai gabi 9-metė mergaitė baseine nardė lyg virtuozė. Tačiau tik ji pati ir jos artimiausiai žinojo, kokia šių pasiekimų kaina. Nematoma, kasdienė, sekinanti, neretai ir žalojanti. 13 metų, man atrodo, jau aš po 2 metų sporto meistrą įvykdžiau. Ir 14 pakliuvau į 77 rugsėjį į suaugusių rinktinę. Pakliuvau pas trenerį Borisą Zenovą. 76 metais Monrealį. Jo auklėtinis visos 3 užėmė 200 krūtinę, užėmė pirmą vietą. Visas pedestalas jo buvo Koševaja, Юрченя и Люба Русанова. Лина, еще запомни, разгибание резче, разгибание. Прыгать не в высоту, а в длину, как можно длиннее. Оп! Dirbom juodai. Krūviai buvo baisus, nenormalūs, niekam nereikalingi, bergždi, kaip Jozaitis sakydavom, žinatelis Elgimantas, sakė, tokių durnių dar reikia paieškoti, ką jie ten darydavo. Kaip jisai metodiškai ten su Arvydu dirbo, tai čia mes diena ir naktis kaip mes ardavom. Kaip mūsų sistema buvo, кто не умрет, тот выживет. Утром час на тренажерах и 5 километров в воде. Да днем 5 и вечером 5. И монотонность движений, и однообразие. Вода, вода. Vandenį 3 kartai ir bendras fizinis 2-3 kartai. Taip įlendi vandenį 6 ryto, išlendi 8 vakaro. Ir ten gerai, kad išlendi, o kiek ten eini su
plaukikų ten 2 metrinių, šneki, žiūri pati su savim šnekė, o tas jau ten traukuliai, ten kur nors guli, visokių dalykų būdavo. Арсен, это девичий результат, 38, девичий. Чего ты устал, от чего? Руки у меня болят. Новый шутник! Тот, кто не работает, у того не болят. Tai buvo labai dideli krūviai, tiesiog alinantis. Ir aš nežinau, aš dabar, kaip sakau, aš nuo to sporto esu nutolusi, bet kiek man tenka pasikalbėti su buvusiais sportininkais, tarp kurių nemažai trenerių yra, tai jie sako, dabar yra visiškai kita metodika. Aš esu laiminga, kad aš po metų rinktinę, po 1,5 vėliau biškiuką, Žulpa pas mus atėjo į rinktinę. Pradžioje pas kitą trenerį buvo, tai dar irgi ten kelis mėnesius, paskui perėjo pas Zenovą, pas mano. Ta patį trenerį mes. Ir aš išmokau sukčiaut. Kokią laimę, tai iš manęs iš vis nieko nebūtų likę. Nu, jinai darbštesnė buvo. Aš buvau biškai tinginys, kaip sakėt. Prie tinginių jinai, aš kokį kilogramą nuimdama nuo tos štangos, jinai pridėdavo savo. Kilogramą. Pirmos Roberto pamokos, man atrodo, Cachazorė žiemė buvo ar kažkur tai, gal ten minus kokie 15, 10-15, o mes atviram vandenį. Tai vanduo ten šiltas, viskas ok, bet ten garas eina. Ir dabar ten reikia, tarkim, užduotis kažkiek tai ten nuplaukt, parplaukt. Ir aš žiūriu, kad tas nardo, o jis plaukia ir per pusę baseino atgal. Iš letuko. Galvoju, kaip jis tai pabandžiau, man tiesiog neįsivaizduoju, kaip taip gali būti. Pabandžiau, super. Irgi vaidini, kad ten pavargai, o nieko nepavargai, nes ten per pusę mažiau tiesiog nuplaukė. Mes dabar čia treniruojamės vieni, 4 pas Zenovą, Borisą Dmitričių. Tai yra aš, Kačiušytė ir Klevakina. Dabar treniruotės taip nelabai jau sunkios, nes artėja varžybos, prasideda jau krūvio numetimas pamažu. Daugiau moteriška rinktinė spaudė daugiau negu vyrus. Mums biškai daugiau laisvės buvo. Norėjo jo išspausti viską iki paskutinio. Ir treniruotės, ir žiūrėjo, ir nedaug dievė tenai, kas saldumynų ten surasdavo, saldainiais tenai, nors bausdavo jas, tokia. Jokio miesto, jokių puošimusi. Treningai, ne, tai buvo, taip suorganizuota tokiam dideliam darbui. Sportuoji, tu supranti, kad taip reikia. Vaicechovskis darydavo taip, treniruojasi, merginos, pagrindiniai jisai sakydavo, gal norit, šitą į brigadą žop, želajuščiai особенно pahudėti. Gal norit tokia, nieks nenori, tai ir ten dirba, dirba viskas, bala būdavo, nuo šito. Ir Vaicechovskis ateina į treniruotę. Tai jisai paimdavo pirštą, ir palaižydavo, ar čia prakaitas, ar čia vanduo specialiai pripiltas. Jis kokiam lygiai, kaip jos tenais. Svoris buvo tikrinamas, saldumynai buvo griežtai uždrausti. Nepaisant to, kad iš tiesų maitinimas tai buvo labai geras, kaip aš sakau, aš ikros daugiau gyvenime nesu tiek privalgiusi, kiek tada. Ir kas buvo įdomiausiai, kad ten būdavo prikrauta raudonos ikros ir juodos ikros. Ir tu valgai kiek nori jos. Man tai nesinorėjo labai iš saldumynų. Linai, man atrodo, norėjosi labiau. Aš tik prisimenu, kad vieną kartą kažkada mus pagavo su tais saldumynais.
Ten, man atrodo, mane Lina išprovokavo po kažkokiu tai pietų nueiti, nusipirkti, tokie būdavo pyragaičiai, eklėrai. Nu, turbūt ir dabar yra, ar ne? Ten viduj kremas. Ir mes kažkur už kampo pasislėpę tų eklėrų valgėm. Kažkuris rusų treneris mus pagavo. Jisai šaukė ant mūsų, kad mes prisivalgę pyragaičių. Ir mes nesuprantam, iš kur jisai žino. Išaiškėjo tai, kad aš neprisimenu, ar ant mano batų, ar ant jos batų buvo nukritęs tas kremas. Slėptis, bijoti, nesiskųsti ir viską atlaikyti. Sovietų sąjungoje sportininkų sveikata, kaip matyti ir gyvybė, neturėjo vertės. Net jei tie sportininkai te buvo vaikai. Be tėvų, be namų, be vaikystės. Kita vertus, o kas Sovietijoje vertę turėjo? Nei iš vienos sporto šakos nesu girdėjęs. Aš kaip vaikas buvau irgi daug dirbom, daug sportavom, daug tokių dalykų darėm. Bet aš tik tais pusę galėdavau atlaikyti, ką jinai, kaip pasakoja, ką darė. Ten jau nebuvo noriu, nenoriu. Ten yra arba dirbi, arba ne. Ir tas rytas, vakaras, juodas darbas. Dabar mes turim ir tėvų norus, ir vaikų norus, ir taikytis prie visų teisių. Tais laikais, net akinuką buvo sudėtinga pasitaisyti plaukiant. Yra tas irgi tas posakis vakaruose, kad reikia dirbti protingai, bet nedaug, ne? Bet, sakysim, ta sovietinė sistema, jinai yra, sakysim, eina tuo primityviausiu keliu, kur reikia yra tiesiog per krūvio apimtis, yra per darbą, viskas yra pasiekiama per darbą. Jie labai daug dirbo. Tie dalykai šiuolaikiniai visuomeniai nebeveikia. Pavyzdžiui, tie patys internatai arba centrai kažkokie, kur yra centralizuotas rengimas. Jis negali būti vien dėl to šiai dienai pasiteisinti, nes tai yra vaikų išėmimas iš šeimos ir, kas buvo, sakysim, toleruojama vardant šalies, vardant to tikslo tais laikais, šiais laikais, tėvai tokios aukos tikrai nedarys. 1978-ieji. Pirmieji Linos metai Sovietų sąjungos suaugusiųjų rinktinėje. Jie paauglę ne tik užgrūdina, bet ir dosniai atsilygina pergalėmis. Pasaulio čempionate Berlyne 200 metrų plaukimo krūtine rungtyje 15-metė tampa ir pasaulio čempione, ir 2-kart pasaulio rekordininkė. Džiaugsmo ašaros, sveikinimai ir sumaišti širdyje. Ji lietuvė, ji iš Lietuvos, bet pasauliui iš Sovietų sąjungos. Kitų galimybių nebuvo Lietuvos sportininkams sudalyvauti tokio lygio varžybose. Nebuvo. Tai iš tikrųjų, kad patekti į tokio lygio varžybas, tame tarpe pasaulio čempionatą, Europos čempionatą, tai dargi vyko kova viduje Tarybų sąjungos rinktinės. Ir, sakykime, kaip aš sakau, jos atveju, tai jos pagrindinės varžovės buvo Rusijos sportininkės. Новая сенсация. Непобедимая Богданова потеснилась на пьедестале. Место на первой ступеньке заняла 15-летняя Lina Kačiušytė. Sportininkui, bet kuriam iš Pabaltijo Respublikos, kad patekti atrankoje, kad tave paimtų į pasaulio čempionatą, tai reikėjo būti mažiausiai 2 galvom aukščiau negu rusų sportininkas. Aha, tu iš Lietuvos, panašiai plauki? Tai gal tavo dokumentai kartais netvarkingi, gal tu nesuspėjai su paruošt dokumentų, nenuvažiuoji į varžybas, pametėm tavo dokumentus, gal tavo pro kažkokie tai tenais giminės Amerikoje gyvena, ar dar kažkas ir tu nenuvažiuoji į varžybas. Bet kai Lina buvo tokia visa galva geresnė už visus, tai niekur negalėjai dingti, turėjo ją imti ir vežti į varžybas. Mielai ir Lina būtų, ir aš būčiau mielai treniravusius Lietuvoje, bet tai buvo tokia sistema padaryta, kad tavęs net nelaikė. Aš sakiau, gal aš galiu grįžti, aš noriu Vilniui būti. Taigi tu neturi sąlygų, tu ką išprotėjai, tugi visiškai nieko nepasieksi. Aš daugiau neturiu kito laikmečio, kitos istorijos aš neturiu, aš tik turiu šitą istoriją. Mes buvom lietuviai ne tai, kad aukščiau vertinami, bet būdavo visą laiką kitoks požiūris į mus. Gal labiau išsilavinę žmonės, gal labiau sugebantis, gal labiau šviesi. Kažkaip treneriai bendraudavo ne taip, ten nežemindavo nieko, aš negaliu sakyti. Bet kažkokį tai jausdavo, kad lietuviai, kadangi nebuvo estų, latvių nebuvo, gal su jais irgi tas pats būtų buvo. Linai buvo didžiulė pagarba ir aš ko gero dabar net pati savo prisipažinti galiu, kad ko gero aš taip ir neperžengiau tos ribos, bendraudomės lengvai buityje ir taip. Bet visą laiką aš jaučiau, kad vis tiek jinai man, matyt, nuo vaikystės kaip užsifiksavo, jinai man vis tiek liko žmogus, kurio, sakykime,
kur aš tokio nepasieksiu, tokio lygio. Каждый успех не итог, а начало новых усилий. Pas ją buvo sudėta absoliučiai viskas ir nepaprastai aukšto lygio. Aš silpnas labai buvau to laikų. Su Lina tai aš silpnas, kadangi, reiškiasi, jinai mane pamatydavo vyks varžybos, reiškiasi. Ir aš ateinu, jinai pamatydavo mano perbalusi veidą. Tai man per petį. Viskas bus gerai. Palangos kurorte dar apstu žmonių. Šiuo metu čia poilsiauja per 100 000 poilsiautojų. Daugiatūkstantinėje minioje galima sutikti ir plaukimo pasaulio rekordininkę bei čempionę Liną Kačiušytę, kuri su savo tėveliais drauge Palangoje kaupia jėgas busimiesiems startams. Labai senai buvom visi kartu, visa šeima. Taip, kad su dvigubu malonumu dabar ilsimės visi. Na, aišku, kadangi mes labai mažai matome Liną ir, kaip mamytė sakė, visą šeimą labai malonu, aš kaip tik kartu visur vaikštom, kartu visur būnam ir, aišku, tikrai labai malonu. Dabar labai gera nuotaika, nes labai geras oras ir be abejo, kaip 3 metų pertraukos su visa šeima atvažiavome į Palangą. Palangoje labai malonu. Kiek kilometrų jūs nuplaukėte per dieną? Vidutinis mūsų krūviai būna 14-15 km per dieną. O per metus kiek tai jau bus maždaug? Per metus apie 2000 km. Dabar jūs poilsiaujate Palangoje, sakykite, kiek jūs nuplaukite Baltijos jūroje? Baltijos jūra aš tik maudosi, neplaukiu. Man turbūt tos paauglystės netaip ir gaila, ten nieko ten ypatingo, kai pas mus ten irgi kažkokie buvo ir diskotekos visokios per prievartą iki 9 ten prakaitų ir visokių tokių dalykų, bet gaila man gal mokslo. Tais laikais tai aš džiaugiausi, kad ten užimta ir nereikia ten zubrinti kažką daryti, bet žinių tai gaila tikrai. Mes gaudavom stipendiją, mums ten tą aprangą duodavo, o tai aš tai okei, man tai čia nestebuklas, bet žmonės atvažiuodavo, ten tie vaikai atvažiuodavo iš kokio Čeliabinsko, kokio 58 miesto, ne, ir ten kažkokio ten, kur uždaryti tie miesteliai. Ir tie tėvai išgrūsdavo tos vaikus, kad nors pasaulio pamatytų, užsikabintų iš gyvenimo, nenusigertų ten tuose miesteliuose mažuose. Mes buvom privilegijuoti. Atsiprašau, koks tarybinis žmogus kas mėnesį išvažiuodavo į užsienį. Nori Paryžius, nori to Berlynas, nori Londonas. Kur varžybas? Rinkis. Nu, ten treneriai rinkdavosi. Tu važiuoji mėnesį stovyklą Arti, bet į Miami, į JAV. Paplūdimys, baseinas, mėnesį. Aš kaip šiandien prisimenu, važiuojant į Vokietijos Demokratinę Respubliką keisdavo 330 rublių. Tai buvo baisūs pinigai. Ir mes iš tos Vokietijos priveždavom tiek daiktų saviems, ne pardavimui, bet tiesiog saviems į namus, nes visko trūko. Tai aš prisimenu 13 metų, aš esu parvežusi į namus servizą. Kad jo reikia, tai aš sužinau iš tų rusių, jos daugiau žinojo, jos daugiau gaudėsi, ką reikia vežti. Tai aš prisimenu, atvežus tą servizą buvau, paskui visiems batų, visiems rūbų. To, ko visiškai nebuvo, nes mesgi buvom visi vienodi. Tūkstantis 980-ieji. Vienybę, lygybę ir kuklumą garsiai skelbiančioje komunistinėje Sovietų Sąjungoje išskirtinio prašmatnumo renginys – Maskvos olimpinės žaidynės. Товарищи, я объявляю Олимпийские игры 1980 года, знаменующие 22-ю Олимпиаду современной эры, открытыми.
Meškiukas Miša į sporto istoriją visiems laikams bus įrašytas kaip pirmų ir paskutinių Sovietų Sąjungoje surengtų olimpinių žaidynių simbolis. Приветствует вас, олимпийцы! Dėl sovietų invazijos į Afganistaną net 66 pasaulio valstybės žaidynes Maskvoje boikotuoja. Dar 15 šalių atletai, prisijungdami prie boikoto, olimpiados atidarime demonstratyviai žygiuoja su taiką skelbiančia olimpinę vėliavą. Vadindavo ją kastruotą olimpiadą. Bet aš galiu pasakyti, kad organizacija, kiek aš buvau paskui olimpinėse žaidynėse, niekur tokios nebuvo. Super, ten autobusai, transportas, švara, aprūpinimas, maistas, gyvenimas. Tvarka visa, ramybė, medicina, nu viskas. Taip atvirai pasakius, uždarėme, ašaros byrėjo. Taip buvo suorganizuota, taip tokia olimpiada, Maskvos olimpinės žaidynės turbūt buvo mano, kiek aš esu jau pragyvenęs daug tų olimpiadų matęs ir viskas yra atidarimus, tokio grožio nebuvo. Rusai mėgsta, kaip sako, pasirodyti. Atstovaudomi Sovietų Sąjungai, Maskvos olimpiadoje dalyvauja 16 lietuvių sportininkų. Tačiau bene vienintelė Lina Kačiušytė, 17-metė plaukimo žvaigždė, rekordininkė ir geriausia 79-ųjų Lietuvos sportininkė, olimpiados išvakarėse patiria tokį milžinišką visuomenės spaudimą. Auksas, tik olimpinis auksas. Kitoks medalis nelaukiamas ir nebus pateisinamas. Būsena tokia buvo, kad aš paskui net neatsimeniau, bet visai nesenai enciklopedijos perskaičiau, kad aš ten dar 100 plaukiau finale, 7 buvau. Tai paskui kažkaip atsigaminau. Kiek rėkia, barėsi, aš atsimenu, apšilimas prieš varžybas. Dabar Meilutytė galvo, kada jinai čia darys kažkokiose varžybėlėse ten, kada jinai čia plauks. Giedrius Titenis irgi, kada jie čia apšilimą tą plauks. Mes testus plaukiam. Davai. Prieš varžybos по пуся valandos стартас. Лина Качушите, уже плывшая 100-метровку, но не проявившая себя там в достаточном уровне, но для Лины 200-метровка главная дистанция. Именно здесь чаще всего проявляются ее возможности. Светлана Варганова, лидер советской сборной, лучшее время утренних заплывов. Очень боевая девушка, любимица руководителей сборной, звезда и главная надежда. Dvi sportininkės, dvi tos pačios Sovietų Sąjungos rinktinės narės, televizijos komentatorių numylėtinė Rusė Svetlana Varganova ir vos sakiniu tepaminima lietuvė Lina Kačiušytė. Niekas nebejoja, aukso vertus abi, bet kuri paims? Parengiamuose jau toks rezultatas gana aukštas buvo Varganovas. Geriausias jos rezultatas ir ėjo pasveikino su laimėjimu, viskas aukso medalis, o tuo labiau, kad ten komentavo Orlovas jos dėdė ten ir giminaitis kažkoks, tai jisai jau net nebejojo, jau viskas okei. Man pasinimas vienas greičiau namo, viskas greičiau namo. Dabar, kai žiūriu įrašus, ten net startą, kaip aš padariau, visi jau pradėjo senai plaukti, aš dar makaluojuсь, kažką. Варганова начинает заплыв. Она действительно лидер по характеру, лидер по подготовке, наверное, потому что это действительно в бригаде брассистов она отличается бешеной работоспособностью. Svetlana Varganova, kad jinai bus pirma, nes jinai buvo ruošiama tam, psichologiškai, ten fiziškai, visi ruošėsi, bet jinai buvo ruošiama ir po rytinės dalies ten praktiškai sakė. Пережить поражение на этой Олимпиаде для нее просто невозможно. Варганова по-прежнему, очень уверенно, почти с закрытыми глазами, несмотря ни на кого, работает так, как должна. То paskui galvoju, blembačkiai viskas. Nelaimėsiu, tai dar 2 dienas reikės čia tūnot toj Москвой. Качушите выходит на вторую позицию. Но посмотрите, что происходит. Варганова зачастила, темп повысился. Kačiušytė pribavliajat. Tas jos nuo pat jaunų dienų dirbimas, grybšnio gerinimas, jai ir ten padėjo. Sakau, Lina, taip, viskas, jokių būdų nesiveršt. Į priekį viskas, laikykis, plaugalingai, reiškia viską sudėk į šitą, taip ir padarė. Bet iš kitos pusės, žinokit, yra tokia ir taktika. Labai lengva vytis, o sunku bėgti. Ir kada tu finiše jau neturi jėgų plaukti ir dar matai, kad tave lenkia kažkas,
Tai yra sunkesnis, atvejai sunkesnis negu tu visą pirmauji. Tai geriau yra kaip Lina. Išlaukti momento ir kada pamatai, kad tu vejiesi lyderį ir tu gali laimėti. Pas tave atsiranda tiek jėgos, kiek tas tavo lyderis praranda jėgos. Reiškia, tu kažkaip tai pagal tą visą cheminę reakciją tu pasiimi to lyderio energiją visą. Žiūrėjau tą finalą, tiesiog tokie šiurpuliai bėgo pačioj pabaigoje, tie paskutiniai 20 metrų. Ten buvo kažkas tokio, kad ir aš atsimenu, taip visi nuščiuvo, pasižiūrėjo į mane ir žinau, dabar man kaip reikia reaguoti. Pergyvent, nes visi kaip ir už tą Svetlana Varganovas irgi. Pergyvent ar rodyt, kad va, jums taip ir reikia, tai kažkoks toks buvo toks. Ir tada aš pajutau, kad bet yra vis tiek kažkas tokio, kad lietuviai kažkokie kitokie. Неужели догонит? Варганов на финише уже видно, что ни рук, ни ног не чувствует и касания. Качушити побеждает. 2:29:54, третья дорожка. Лина Качушити неожиданно. Niekai sekundžių, ten buvo tik tai toks va. Kai tu esi sportininkas, kai tu treniruojas kiekvieną dieną sunkiai, tu žinai, kaip reikia plaukti, tu žinai, kiek tu turi jėgų ir tu žinai, kad jeigu kažkas yra stipresnis, tai tau, tu gali tik tai savo rezultatą gerinti, neplenks. O ten buvo praktiškai man tai buvo stebuklas. Niekas netikėjo. Ну и, конечно, трибуны стоят. Prasiskaičiavo treneriai. Neįžvelgė talento ten, kuris buvo. Aišku, mes galim sakyti, amerikonai neatvažiavo, patys stipriausiai neatvažiavom. Kaip lenkai, jie sako, iš vis čia nebuvo olimpinės žaidynės. Bet Lina prieš tai buvo pasaulio rekordininkė, pasaulio čempionė. Tai aš atsiprašau, tai mes negalim sakyti, kad Lina neteisingai tapo olimpinė čempionė. Tai labai teisingai. Ji buvo verta to, ji buvo stabili, ji nebuvo, kaip aš sakau, vienadienio žvaigždė. Jinai laikė tą rezultatą eilę metų. Ir jinai buvo čempionė. Jinai praktiškai visur buvo čempionė. Ir jeigu ji užėmė 2. arba 3. vietą, tai reiškia, jai nepasisekė. Tai va tokio lygio sportininkė. Uždėjo medalį, sakė, viskas, ponas Žulpa, varyk namo, nesitrainiu čianai. Žmonėms dar plaukti, o tu čia trainiesi. Jokių olimpinių miestelių, lauk. Kitą dieną bilietą ir su Kačiušyte traukinys ir varykit. Bet svarbiausia visada, aišku, olimpiada. Svarstėm, spėjom, ką... Ten pradžioje tralelė buvo daugelykio, tai išvežiojo per kapus savo visų babunyčių ir seniukų. Ir labai gerai atsimenu, kad aš sode paskui tik savaitę gal, nes savaitę atostogų buvo. Tai aš turbūt 3 dienas pragulėjau ir pravalgiau. Mamulka man prikepdavo, ko nors pridarydavo ir atneždavo į lovą. Sakau, gerai, sakau, aš nesikelsiu, pagulėsiu. Olimpiečiams ir vyriausybiniai apdovanojimai. Robertui Žulpai Tautų draugystės ordinas. Maskvoje Robertas 200 metrų plaukime krūtine tapo olimpiniu čempionu, kaip ir Lina Kačiušytė. Jai Tarybų Sąjungos nusipelniusiai sporto meistrai, pasaulio rekordininkiai, Tautų draugystės ordinas. Aišku, tais laikais buvo kosminės tos premijos, 2000 litų, sakau, rublių už rekordą, tai aš ten kiek gavau 2800, ten su visais nurašymais, tais mokesčiais visais, bet sekciją nusipirkau, kurių nebuvo. Ir Volga už savo kainą.
valstybinė. Savykę. 7000. Tai tik Vilniaus Žalgirio 25. Joje Lina per treniruotę nuplaukdavo 15-18 km. O kiek per metus, o kiek per visą sportinį gyvenimą? Kilometrų niekas neskaičiavo ir nebesuskaičiuos. 1981-aisiais sudalyvavusi Universiadoje Bukarešte ir nuskynusi ten net 3 medalius. Netrukus Lina atsisveikino su baseinu. 10 metų trukusią karjerą, 7 iš jų Sovietų Sąjungos rinktinėje, 20-metė nutraukė daugeliui neatsistebint, kad išeina būdama geriausios formos, šildoma kaitriausios šlovės. Bet Lina turėjo savo nuomonę, kaip visada. Nu dabar jūs šertų cepelinais kiekvieną dieną nuo ryto iki nakties ir jūs ten 8 metus taip šertų jums iš to maitinimo bloko, tarkim, išlaisvina ir jūs bėgat vėl cepelinų valgėt. Nu tikrai ne. Pradėjau mokytis, kažkaip tai reikėjo rinktis arba ten kažkaip nesuspėdavau. Žinokit, išsilaikyti pasaulinėje arenoje yra labai sudėtinga. Aukščiau nėra. Aukščiau tik dangus gali būti. Tai, bet aš irgi už tai, kad tu pasiekėjai aukštumas, gal ir tada užleis, nors tau atrodys, kad tu galėtum dar. Bet žinokit, tie iš apačios, kurie ateina, jaunesni, jie nelaukia, kad čia Lina Kačiušytė, jeigu jinai ten buvo čempionė, tai mes palauksim, tu tik laimėk tas pirmas vietas. Laiku pasakė stop ir jinai liko aukštumoje, liko nenugalėta, liko pasaulio rekordininkė ir gan ilgai tas rekordas jos laikėsi ir tikrai buvo labai fenomenalus rezultatas. Aš tai puikiai suprantu, jeigu sportininkas pasiekęs aukštą rezultatą ir turi surasti jau toliau motyvacijos, dėl ko tai daro, dėl ko tai veža jį, dėl ko jis tą nori daryti. Ir jeigu to neberandi, nu, tai ir treniruotės nebe tos išeina. Aš neturėjau tiek to šlovės minučių, bet esi pavargęs baisiausiai nuo fizinių krūvių, nuo tos įtampos, nuo to kiekvieną dieną, kad tu darai tą, kad kišti kažką kitą gali daryti. Ir tą dieną, kai tu pagalvoji, kad viskas, tai to pasidaro taip gera. Gal kokį 10 metų iš vis niekur nelindau ir paskui kažkaip tai pas draugus prie ežero nuvažiavom ten į sodybą ir įlindau, jau visi lenda, jau už kompaniją, jau ir aš, nu visai nieko, kai karšta, nepasimaudyt. Ir aš plaukiu, visi sustoja žiūri, kad ten porą grybšnių rašiau vidurį ežero, o man viskas atsitrofavę. Aš išlipau, man visus raumenis skauda, plėšė visus sąnarius, viską, nes niekosgi nedirbta, jokio aš, bet labai durnai dariau. Labai daug metų aš netgi nenorėjau maudytis jūroje, ežere. Aš nežinau, kas tai yra. Robertas Žulpa, Lina Kačiušytė, Vida Vencienė. O tai graži kompanija. Robertas Žulpa ir Lina Kačiušytė, ar atsimena tą Maskvos olimpiadą? Kai klausė žurnalistai, tada pašnekam, o taip. Nežinau kaip Lina, man trenerių darbas nepatiko, aš bandžiau porą metų dirbti. Nepatiko, asmeniškai man. Aš nemoku. Aš moku, bet nėra kur. Labai mėgstu jo kompanijas geras. Žmonės labai mėgstu, aš turiu nedaug, bet turiu superinių draugų, kur čia mano turtas. Artimieji mano nepakeičiami yra. Ir draugai, daug dievė, bent vieną tokį turėt, kokius aš turiu. Susirinkome į šiuos rūmus, tvirtai stovinčius ant gražaus ir garbingo Tauro kalno, kad gražintume olimpiniam judėjimui tai, kas iš jo buvo neteisėtai atimta, vairą ir vairininkus, bures, be kurių į tolesnį kelią leistis neįmanoma. Jinai labai aktyviai įsijungė į tą olimpinio sąjūdžio veiklą. Paskutinėje kadencijoje pas mane Lina buvo vykdomo komiteto narė. Neišsišokanti, nelabai daug kalbanti, bet jeigu pasako jau, tai svariai apgalvojusi ir tikrai jos patarimai buvo labai reikšmingi. Jinai lyderė, tiesiog jinai švyti ir galų gale vadovautų Olimpiečių asociacijai jau daug metų. Tai jiegi renka ne už gražias akis, o tie patys olimpiečiai ją renka. Prezidentė asociacijos, tenai visokie išvažiavimai, šaunuolė dirba. Va.
konferencijos ir kelionės organizuojant, tai dažnai matomės. Mes klube būdavo ir taip pat, ir mes ir linksminomės, ir vakarai būdavo, ir gimtadieniai, jubiliejai švęsdavom visą laiką. Nu, kaip ir jubiliejų, tai kaip ten ir panaudojam ir sidro, ir šampano, ir pasilinksminom, ir šokiai būdavo. Visada fainai paskambinti, nes tu žinai, kad yra tavo žmogus. Tu su tuo žmogumi augai, tu su tuo žmogumi buvai tada. Ir, kaip sakyti, ta tokia, tu sergi už jį, tu pergyveni, kaip jam ten sekasi. Buvimo su ją smagumas, jis yra ir išlikęs. Jis visada tokia optimistė, besišypsanti, besikvatojanti, mokanti supaprastinti tuos reikalus iki juoko. Visgi ne viskas paprasta ir supaprastinama. Dosniai Liną apdovanojęs gyvenimas daug ir atėmė. Šeimoje nebėra svarbiausių ir ištikimiausių – tėčio Benedikto ir sesers Dalios. Sesuo išėjo gražiausiame dienų žydėjime, po sunkios ligos palikdama 2 vaikus, tada dar 20-metę Ūlą ir 17-metį Vainių. Likimas Linai mestelėjo dar vieną, ko gero sunkiausią vaidmenį. Nė vienas tokiems išbandymams nesiruošia, net čempionai. O ir ar galėtų? Aš kažkaip galvoju, visą krūvį uždėjau, visą atsakomybę už savo gyvenimo ateitį, jau galvoju, kiek aš čia po tų visų dalykų čia gyvensiu, sesiai viskas. Sesiai, jinai čia tokia ūkininkė, čia šeimininė, o paskui viskas atvirkščiai. Tai, o šiaip vaikai superiniai, nors jie pačių durniausių momentų liko be mamos. Lina buvo visada Lina, teta Lina ir tiek. Tai niekada tokio, sakau, nebent iš šoninės kokios nors aplinkos pajausdavai kažką, kad va čia kažkas daugiau. Tipinė Lina tikriausiai būtų Lincė ar dar kažkas to, kad mes gal tokį irgi turim tapatumą, kad jinai buvo mažiukė visada šeimoje ir aš mažiukas buvau. Jinai mums kaip mama, sesers vaikams, jinai močiutė ir mes jį kaip vaikai. Naktį miegam su mažiukė, močiutė pienelio, vandenėlio, ne močiutė pienelio. Nulekia močiutė pienelio. Tas juokas, jisai padeda, nes visą laiką turi pasirinkimą, gali verkti arba juoktis. Tai jeigu pasirenki juoktis, tai yra paprasčiau. Tai aš manau, kad Lina pasirinko juoktis. Kol yra laiko, reikia džiaugtis. Aš džiaugiuosi, kad mama yra, kad vaikai sveiki, kad anūkai tie pasiūtę būdutas ir upė ir vėjas. Nu, ačiū Dievui, džiaugiuosi, kai jiems sekasi, ir Vainiui, ir Ūlai sekasi, ir Jevgenijui sekasi vyras Ūlos. O štai iš vis gulbės pieno man trūksta tik tai. Metais mes turėjom Europos suaugusių čempionatą Berlyne ir tada Lina važiavo kaip specialistas iš Olimpinio sporto centro ir mes ėjom kartu, kadangi aš buvau komandos vadovas, tai mes ėjom akreditaciją paimti į akreditacijos centrą. Ir tada akreditacijos centre, kai pamatė ir ją, ir jos pavardę, tai visi pradėjo, toks sąmyšis įvyko. Ir tu tada supranti, kad gal Lietuvoje net mes ją mažiau kartais pažįstam ir identifikuojam. Amerikoje, Floridoje yra įkurtas muziejus, vadinasi Hall of Fame. Plaukimo muziejus, Fort Lauderdale miestelis toks yra. Jie renka pagal kažkokius kriterijus labiausiai pasaulyje palikusius įspaudą žmonės. Tai šiuo metu vienintelė plaukikė, kuri yra ir buvusios Tarybų sąjungos, tai Lina Kačiušytė. Kol kas vis tiek Lietuvos plaukime, jeigu reikėtų rašyti 10 ar ten kažkokį tai gradaciją, aš vis tiek rašyčiau Lina Kačiušytė pirmoje vietoje. Jis yra čempionė. Čempionų niekas neteisė. Čempionai olimpiniai nebūna buvę čempionai, tai yra čempionai. Ir tai yra mūsų istorija. Tai yra mūsų istorija, o mes, jeigu nežinosim savo istorijos, mes nieko daugiau ir nepasieksim.
užmiršim ją, neužmiršim, kažkas užmirš, kažkas neužmirš, tai čia nieko negali kaltinti, nes tai, bet pasaulyje to, sakysim, to istorijoje, kurią rašo apie plaukimą, tai tikrai bus. Kai išsijungs kameros, galėsiu papasakoti porą anekdotų. Prieš kamerą negaliu, nes žodžiai necenzūriniai čia areštuos.